Top 5 būdai, kaip papuošti kalėdinę eglutę greitai ir stilingai. Trumpos ir praktiškos idėjos, kaip papuošti eglutes skirtingais būdais. Stebuklinga auksinė miško tema mūsų namuose. Dekoruojame eglutę miško motyvais, remdamėsi viena aukso spalva, kabiname šiltą smulkę geltoną LED girliandą bei deriname miško tematikos žaisliukus, įvairius grybukus, ežiukus, gėles, meškučius, pelėdas. Taip pat į eglutę įdėjome ir augalinių motyvų, kurie išties pagyvina kompoziciją. Ir visą tai sudedame tolygiai per visą eglutės aukštą tam, kad nebūtų koncentruota į vieną vietą. Klasikinė kalėdų eglutė, kurioje vyrauja klasikiniai puošnūs motyvai, taip pat auksas bei raudona spalva. Šios eglutės akcentas yra didžiulis raudonas kaspinas viršuje, bei apie trečdalis viso eglutės grožio sudaro teisingai ir puošniai padekoruota eglutės apačia. Kad ir kokia graži eglutė, tiesiog palikę paprastą stovą prarasime dalį jo žavesio. Tad dekoruojame įvairiais kilimais, žaisliukais ar papuoštomis dovanomis. Sidabrinė žėrinti disko stiliaus eglutė, kurioje puošyboje panaudoti ir kiek netradiciniai būdai. Dėjome šias gražias žaisliukais puoštas šakeles tam, kad pabėgtumėm nuo taisyklingo kūgio formos. Taip pat eglutę puošiame kiek kitokia girlianda, tai yra vertikaliai kabinome, rinkomės šaltas spalvas bei stiklu žėrinčius žaisliukus ir sužaidėme jų dydžiais. Apačioje pakabinome sidabrinius didelius, per vidurį sukabinome vidutinio dydžio, o į viršūnę smulkius žaisliukus bei akcentavome visą eglutę keliais gražiais skirtingo dydžio kaspinais. Glamūrinė blizgi auksinė eglutė. Panaudojame daug blizgių ir įdomių akcentų, žaisliukų pridėjome itin daug, taip pat parinkome jau nebe tolygiai šviečiančią girliandą, bet mirksinčią tam, kad atkartotų įvairius akcentus. Naudojame tiek smulkius deimančiukus, tiek auksinius žėrinčius gyvūnus ar augalų motyvus, prikabinome gėles bei vėlgi šio sezono vieną iš pagrindinių akcentų – didelius kaspinus. Turime išskirtinai gausiai išpuoštą eglutę, kurioje sutalpinta tiek daug skirtingų motyvų į visumą. Vaikiška ir žaisminga eglutė, pasitelkus mielus veltinius žaisliukus, kurie atrodys itin originaliai. Puošiame nežiūrėdami žaisliukų formų ar spalvų derėjimo, tačiau deriname medžiagiškumą bei žaismingumą. Prie tokios eglutės, derinant įvairius gyvūnėlius ar herojus, taip pat tinka ir kiti kalėdiniai akcentai, taip papuošiant eglutės apačią. Statome įvairius žaisliukus, ypač tinka nykštukai, kurie suteiks ir pagyvins kalėdinę atmosferą bei pačią eglutę. Taip pat į vaikų puošybos temą papuošiame ir šią nedidelę, bet itin gražią eglutę, kuri yra itin mergaitiška. Tai yra pelytės balerinos, įvairūs mieli nykštukai ir fėjos, kurios sukuria taip pat magišką ir gana mergaitišką atmosferą. Pristatėme 5 kalėdinių eglučių dizaino idėjas, tad rinkitės ir eksperimentuokite drąsiai, kurdami kalėdinę nuotaiką savo namuose. O jei ieškote daugiau idėjų, prenumeruokite mūsų kanalą.